pasakymas vilties Dievas reiškia ne tik tai, jog Dievas yra mūsų vilties objektas, kad Dievas leidžia jau dabar turėti viltį, leidžia džiaugtis viltyje, džiaugtis viltimi, o ne tik turėti viltį džiaugtis. Kas yra kariuomenė? Guodėjai ir gynėjai. Toks yra kariuomenės pašaukimas, bet tam reikia ir šventosios dvasios vidinės jėgos, kad sugebėtume užtikrinti ilgalaikę taiką.